Užpuolėm nuo ryto. Labas rytas. Kaip nuotaika, pamatavai giliai? Tai kai kur semė? Iki pusė moto. Normaliai šitą. Ištaiškiai, bet vis tiek, žinai, subėga naktį. Ja, subėga. Ne, čia šiemet turėjau iššūkį, nes sakau, gal reikėjo išmastyti, kur ras pravažiavimas, nes tiek lietaus gavė, sakau, viskas apsemta, tai... Ir nesigeria jau rudenį. Stovi viskas. Nu, kaip tas rytas, beji šiandienos ryto, šiandienos dienos. Normaliai. Viskas jau aišku, vakar gal daugiau, žinai, buvo. Nežinai nei kas, nei ką. Aš šiandien ką, viskas aišku. Ja, visur posakį visi atšlifuoti, jau mąstyti labai nebereikia. Kaip po vakar to miško, čia buvo daug atsiliepimų, daug limpimų, turėjo, kaip tau ten sekėsi? Ne, normaliai, ten pradžioj vingiavom, taip kerti šonus, o paskiau radom iš vis plačiai į kairę pusę pasiduoti, tai ten net... Kas nori, tas randa. Net mocis neapsitaška. Na tai va. Ai, nes čia kai kurie atvažiavo tokie, kad, Sauliau, ten biškai gal jau per daug. Tai žmonės, ko bažinai, mato vieną tiesiai kelią, o tas ir visi varo, ir vis gilėja. Na taip. Ir atrodo prašoksų įvažiuoja ir batai, žinai. Na, tai iš šono biškai susirandi ir visi... O kaip daugiau su trasa kažkur? Buvo kažkokių sunkumų? Tai, kad daugiau nieko. Tas pervažiavimas pro upelį, bet ten irgi nieko. Tai, sakau, va čia ir buvo galvos skausmas rasti, nes per gyvenvietės nenorėjau važiuoti, žinai. Nes ir taip ten, žinai, žmonės tada jau, žinai. Tai kažkaip, žinai, važiuoti vien žvyrkeliais vėl, ne. Tai, kas sakau, čia kiek prasakau. Va, prieš džipus padariau aptarnavimą, dabar 1000 kilometrų, o tuoj susuks vėl virš aptarnavimą. Na, keturačiai. Čia viskas gerai yra. Ir sunkių vietų tam pravažiavime, visko. Tai ką tiek plėja, žinai. Tai va, taip. Kaip tau Nerimantai sezonas čia ir užsidaro, ar dar kažkur? Nu, dar neužsidaro. Čia baigiu, tada varysiu į Portugaliją, dabar už 2 savaičių varau mocus testuotis. Renku biudžetą Dakarui, bandysim vėl. Jo, tai vat norėjau klausti apie Dakarą. Tai va, dabar renku biudžetą, žiūrėsim, kaip čia bus viskas. Kas lengviau važiuoti ar rinkti biudžetas, tas viešorganizacinis reikalas? Ir tas sunkiai, bet žinai, savaip. Tik, yra reikalų. Važiuoti, aišku, ten žiauriai sunku. Surinkti irgi čia yra reikalų. Kaip su Dakaru, girdis kažkokių naujovių įves? Tai mažins mocų kiekį. Buvo 105, dabar 130 beliks. Tai yra atranka tokia griežtesnė, nebe visi paklius, kas nori? Jo, tai mocai mažėja. Po to, kas dar... Daugiau kaip ir nieko, atrodo, negirdėjau. Ir kitas trasas visiškai. Visai kitas ratas, žinai. Aha. Tie patys 8000 kilometrų jau. Tai ko trasos daugiau atneš to tokio akmeningo ruožų, smėlio? Manau, kad bus dar smėlio iš vis turėtume mažai gauti, pagal žemėlapį žiūrėjau. Tai bus vienu akmenynai visokie. Bet akmenys nelabai, gal daugiau smėlio norėtų? Nu jo, smėlis, žinai. Tas tikras Dakaras, kad išliktų, dabar toks gaunasi kaip kalnų kažkoks. Akmenys tai bus išlikimas, tada supranti, padangas faktas, kad prakirtinėsi. Tai daug kas krenta, kiekvieną dieną. Taip. Pernai teko matyti, kad ten su zateškiam suverštos padangos prie ratlankių, tai jau resursą išvažiuoja visą ir nebėra iš ko daugiau, ar tempą be palaikyti. Svarbu atvažiuoti. Kaip pas jūs komandos nariai laikosi po vakarykščio ruožo? Kažką aptarėt, visi sveiki? Jo, gerai, kažkas biškai pasivartė, kažkas kažką. Dovydas berods buvo davęs interviu Latvijos, sako, visą sezoną su šitų virtimų surinkau vaginės. Čia tu negali virti testus. Testą nugriuoja ir varžybos praloštas, jeigu rimtoj klasėje važiuoja. Čia turi stengtis be klaidų. Praktikas reikia. Matai, praktika tai kaip, turi važiuoti pastoviai, turi važiuoti ir tada rezultatas. Aš irgi pirmą sezoną ant durų važiuodavau, vartydavau. Paskiau jau žiūri, atsirado tas tempas, viskas. Na taip, čia sakau, čia ištvermė ir kitas dalykas, ir ištvermė, sakau. Jeigu tu ten mėnesį niekur nevažiavai, atvažiuoji į varžybas, tai ką? Po 5 minučių liežuvys ant peties ir viskas, rankas pakėlus. Nuo pečiaus nulypęs, kaip Žilvinas minėjo. Nes aš sakau, testą, kai pravažiavau, žinai, kontrolės punkte ir tą pravažiavimą.
kai dariau, užsirašiau kilometrus, betgi žinai, ne mano disciplina dar čia ta. Neužsirašiau laiką. Finišavau, jo. Nėra laiką. Vėl. Nugara šlapia, duku, biškėt pasilsėjau, pasipėliau vėl. Bet jau tuo sportiniu režimu, žinai, kad turi pravaryti, kad tu hebra irgi, kad jau. Tai tada jau, davažiavau iki kontrolės punktą, tada jau laiką nusėmiau, tada jau grįžau patesumit, kaip sakau. Kaip tau su Lietuvo šitas organizavimais enduro? Čia teko vieną pakalbinti, sako, dar šiek tiek trūksta tą vejantis pabalti Latviją, Estiją, lietuviam. Nu, žinai, čia priklauso nuo reljefo, nuo žmonių, žinai, tu būtent kur, nuo pačios aplinkos. Jeigu čia, žinai, turi žmonės tą reljefą, aplinką, tai ir tie pravažiavimai gauna, žinai, sunkesni viskas. Nu tai plius ir Latvija, Estija, kur daroma duona paikus, tai ten gal 30 metų jau daro. Tai va, aš taip. Čia turi išdirbti tą. Taip, nesakau, aš lyginu savo pirmą enduro varžybas ir dabar, kaip sakau, aš pats daug patobulėjau. Tai žinai, bet aišku, dabar irgi susidėtas maratonas 3 savaitgalį varžybas pas mane. Nu tai, ja, tai tiesiog ir fiziškai, žinai, labai sunku padaryti. Ne, tai testai čia iš ko padaro, čia pats geriausias variantas, mano galva. A ne? Nu taip, čia dabar tai jeigu čia lystytus pelkynus batai būtų. Na taip. Nu viskas išnaudoti. Na. Tai jeigu džipai skendo varžybas atsimenant, tai čia motociklą paskandyti nėra labai ką veikti, žinai, didelio meno nereikia. Ne, sakau, šiaip, ir gaunasi, kad atrodo, žinai, kas čia yra padaryti. Kai reikia, kad, sakau, dar turi pravažiuoti, žinai, ir... Su žmonėms susitarti, su viskas. Jo, tai ir toks... Daug papildomų. Tai koks dabar Nerimantai tavo ritualas prieš startą? Mankštelė, pusryčiai stiprus? Pavalgėm, praėjom, pasižiūrėjom kaip kas. Ir viskas, kad čia eisiu, apšilsiu, surengsiu ir duosiu gazą. Kaip motociklas iš pavakar? Tai gerai, kažkaip nieko, kai nekrenti, nieks nelūžtų ir žinai, nieko tvarkyti nereikia. O Dovydui palūžo? Nežinau, net neklausiu. Ne, jau čia nedidelį greičiai turbūt vis tiek. Jau jei gerai pilsi, tai jau pats sulūši. Tai jau išneš tik tai. O, žinai. Tai vat, naujotka. Jo, reikia žadint žirgynai. Ačiū, ką, ir tada sėkmės vaikinės. Kaip sakau, lauksim Dakare? Labas iš ryto. Labą. Vakar teko pašnekint. Jau matom iš dalyvių parko grįžai. Kaip atsiliepimai sportininkų iš vakar dienos? Nu gerai viskas. Iš tikrųjų, kas moka važiuoti enduro, ta pelkė, žinai, čia kur tas miškas. Jo, tai bet iš tikrųjų ten enduristam ten nėra bėdos. Gal keturatininkam ten truputį, ko galvojau, kad jiem ten iš visi bus. Jo, aš ir galvojau, kad pasirodo, kad jiem sunkiau negu motociklistai. Na, aišku, motociklistai matai vieną viežą ir jie gali vis kraštų. Jo, Nerimantas akcentavo, kad rado, kur važiuoti ir apvažiavo. Enduristo mąstymas geriau 2 minutės pažiūrėti ir tada važiuoti, negu šaut bet kur. Tai... Bet tą turi šaudžianai, turi tą laikų bėgant supras. Kaip įlendi iki čia, kitą kartą jau žiūri, žinai. Čia kaip sakant, žinai. Nu, ir va čia tie, kas įlindo, jau rytoj žiūrės. Kaip vakarykščiai rezultatai, panašiai to ir tikėjotės? Ar kažkas iššovė į priekį? Ne, viskas čia, žinai, vienam pasisekė mažiau, kitam daugiau, ten tie top, Jucius, tai aš manau, kad jis vis tiek greičiausias pabaltijai dabar iš enduristų. O už Juciaus tai ten jie visą, ta prasme, tie 7 jie visą laiką gali bet kur būti, ne? Vieną dieną ten, kitą dieną ten, čia vienas gal pargriuvo, kitas dar kažką, žinai, bet ten kelios sekundės, žinai. Jo, Karka čia akcentavo vakar, kad daug. Nu, matai, Karka iš tikrųjų labai greitas sportininkas, viskas gerai, su jo labai fainas žmogus, bet enduras yra kitoks. Nu, jis iš motokroso atėjęs labai. Jo, Jucius irgi iš motokroso, bet Juciui lygiai tas pats buvo kas Karkui, pirmus metus. Po to reikėjo susidėlioti su galva, nes Karka turi jisai labai greitas, cross country, žiūrėk, jisai, tikrai labai greitas, ne? Bet endūrė, tai jau ten, matai, tuose testuose keičiasi šaknys, šlapia, reikia labai, turi bet čia, žinai, daug apjungti. Vieni 2 metai ir po to jisai, manau, kad Karka bus labai, jeigu jisai liks endūrė, bus
topas. Vakar čia stovėjai prie uždaro parko, laukiai grįžtančių dalyvių, kaip technika atlaikė dalyvių? Gerai, žinok, nu, ten buvo keletą tokių, bet daugiau gal ne technika, bet daugiau patys žmonės, žinai, kai kurie neatlaikė, žinai. Vieną teko keturratininką sutiks su riešo trauma. Jo. Kaip ten baigės, nežinai, neteko girdėti? Aš mačiau, aš nebuvau iš tikrųjų greitukiai, bet manau, kad ten nevažiuo šiandien visi. Nes ten iš rankos mačiau, kad ten tikrai lūžis bus. Netgi ir taip gali būti. Manau, kad ten lūžis bus. Trasa darbinė pareikalavo aukų, ne? Nu, kaip ir sakau, čia, žinai, bet kada gali paslysti. Tai va. Kada šiandien ketinat baigti varžybas? Dabar kada 9 startuojat? Jo, 9 manau, kad apie 1 jau bus finišas. Visi bus finišavę. Greit susisuks, jau trasą pažįsta, jau apsišlifavę. Nu, bet iš esmės tai jiems vis tiek laikas nustatytas, tiek, kiek turi būti. Tai paskaičiuok valandą laiko, tai, nu, nes dabar biškį nuėmėm to keletą minučių, kad nereikėtų ilgai laukti. Tai ir pirmam iki kontrolinio punkto bus, man atrodo, 5 minutėm mažiau ir antram 2 minutėm mažiau. Tai dar susitaupys tiek laiko. Mes irgi kaip organizatoriai žinom, kad, tarkim, mes tam reikia grįžti namo dar šiandien. Nu, tai manau, kad kokie tarp pirmos antros apdovanojimų bus. Nu ir gerai, matysim, kaip čia šiandien kas pasikurs, kokie greičiai. Nu, šiandien, manau, kad labai vakar buvo greičiai, šiandien bus išgyvenimas. Šiandien jau reikia galvoti. Nu, vis tiek, žinai, žmonės, ta prasme, išvargę. Tai išsijudins, pirmi testai tokie bus apsišlifavimo, po to jau peš. Tai gerai, Žilvinai. Laiko kontrolė, laikmatis eina, dalyvių parkas jau vis daugiau balsų garsų. Einu korteles paimti. Gerai. Labas rytas. Vakar su jum pabaigėm, šiandien su jum pradedam. Kaip nuotaikos? Geras, puikias. Išsimiegoti, išsilsėjot? Puikiai. Kaip raumenys duoda žinot apie vakar dieną? Biški jaučias, bet taip, normaliai. Kokie šiandienos planai? Laimingai finišuot. Pasaugot techniką, pasaugot save? Jo, save gal labiau. Tai kažkokių naujų strategijų atsirado, kaip ten vakar su tojais miškais baigęs? Bandysit kažkaip apvažiuoti, ieškoti apvažiavimų? Rasim, manau. Nerimantas Miške daug vietos yra. Nerimantas kalbėjo, kad rado ten apvažiavimą. Yra, ten į kairę ir... Išdegus akis tiesiai, ten tikrai neverta važiuoti. Tą pelkę tikrai važiuoti. Gerai, kaip čia šiandieną toks ir oras jau šiltesnis. Vasariškas oras tikrai puikus, labai. Tai gal biški jeigu neužkepins gerai bus, nes jeigu užkepins tikriausiai ir tos dulkės pradės atsiradinėti, o tos dulkės nušlikšts reikalas. Pratę. Va jau niekščius. Čia tokios, jūs nenaudojat? Ne. Nenutrina? Ne, kažkodėl ne. Nu, pasiruošimas, koks čia vyksta pas jūs. Taip, užsiklijuoja rankas, kad nenutrinti. Pamoto 5 jau užgyja, bet... Šlikštas reikalas, tai nutrinimai. Kaip jum rytas? Gerai. Oras geras. Tiesa gal tokia pat kaip vakar bus, nelabai kas pradžiūva. Žiūrėsim, važiuosim. Tai kaip šiandien? Reiks išgyventi ar jau spausi iki galo? Savo tempį. Nėra kur čia nulėkti labai. Ne čia ko per spausti? Ne, saugiai. Svarbu. Gerai. Be traumų. Nu, kaip rytas? Puiku. Saulė šviečia, motociklai laukia. Noris jau pasimt tą motociklą? Jo, noris jau, matai, tai jau 10 minučių prieš aš norėjau. Kaip po vakar dienos savijauta, kaip jautiesi, išsilsėjai? Labai gerai viskas, iš tikrųjų. Nėra taip, kad blogai būtų arba kažkas. Ne, super. Norisi antrą dieną jau gazuoti. Norisi jau užbaigti gal? Jo, bet ir norisi šiandien jau galvoju trajektorijas, gal kitokias biški. Šiandien padžiūs daugiau, kai kur. Nu, saulė lenda, pašildys, tai pratrauks tos. Polskiai gal sausesnė taps? Gal, Tai kur bandysi atsilošti? Antrą dieną visur bandysiu, nes sakė, enduro testas labai dobėtas, visas dobilant, nu, tapusė jau tik blogėja. Tai pasistengsim. Gal ant to? Išsigaudysi ten. Ja.
tempuką, gal kokią gerą. Pažiūrėsi. Kaip iš pavakar, be nuotikių, be klimpimų, čia buvo daug. Porą ir čia buvo ten užklimpęs ten moca, taip, gal kokius 5 sekundės ir buvo 2 kartus ant durų testė pasiklydęs, nes ten buvo jos ten nutraukta ir nesuprantu. Ir neaišku, tai aš pasiklydau, grįžau į trasą ir tada finišavau. Kažkas minėjo, kad ir trasas buvo sumaišęs, ilgą trasą nevažiavo. Taip. Nu gal dabar patvarkė, mačiau teisėjai su keturračiu važiavo trasą, tai gal sukabinėjo. Ten ir armatūros nupjaustė, kur pabrasta, ten reikėjo keltis, ten sakė, ant stulpų ir kišojo. Tai va, tikėkime, kad viskas bus tokia šį kartą. O jūs gerai stebėti mūsų varžybų. Gerai, ačiū. Pamojuok. Turim minutę gamtoj su prezidente, važiuodami šiek tiek padiskutavom. Kaip jums dabar ši antra diena, kaip pirma diena? Puikiai, tiek pirma, tiek antra diena. Iš tikrųjų, net ir oras palankiai į mus žiūri, nes oras tai nuostabus ir pats renginys nuostabus, viskas labai gerai, aukščiausiam lygiai. Čia ta brasta visų buvo aptarta, išgazdinta, bet kaip jūsų akim ta brasta? Easy peasy. Easy peasy. Palaikykit alų, parodys, kaip reikia važiuoti. Taip. Tai dabar ką čia, pravažiavo solo lyderiai, važiuoja kiti. Tai ir Jucius turėtų pasirodyti. Neatrodo, kad labai baisu, jau keli pravažiavo dalyviai. Nors atrodo, ant to betono po vandeniu turėtų būti slidu, bet sportininkai... Ne, čia stulpai elektros padėti. Turėtų būti jie slidus. Tai va, kaip tas sezonas čia dabar Uoginės užsidarot? Taip, užsidarom, išsidalinsim medalius šiandien. Tai graži ceremonija laukia dar. Labai. Nerimantas, man atrodo. Ne, ajo. Prieš karvės pasimaivėt. Kas įdomu, kad dabar čia pravažiavo vienas vaikinukas, jisai yra motokroso čempionas. Čia Karka? Ne, jisai Latvis, Mairis Pumpurs. Ir jisai pirmą kartą dabar iš viso tą discipliną išbando. Šiandieną, nu, vakar, pirmą dieną. Šios varžybos buvo jam pirmosios, tai sako, dar gyvenime tiek ilgai nevažiavau. Bet tai patinka, kaip jūs? Jo, jisai visai, aišku, geriausiai jisai jaučiasi kroso trasoj, nu, kroso teste, nes ten motokroso trasa. Kalnai, tas reljefas jam pažįstamas. Tai jisai važiuoja kartu poroje su Karlis Sabulis, vienas iš lyderių. Jau Sabulis jau turi patirties, jau, man atrodo, praeitais metais čempionas buvo Baltijos ir kartu sudubliavo, kad bent parodyti, kaip reikia važiuoti. Tai. Bet jo, po važiavimo kalbėjau, tai sakėm, nice. Problema, kad nors nukristų, tai būtų įdomiau. Nu, matomai, čia nieks nenori kristi.
Kaip važiuojasi? Normaliai. Kaip trasa pagedus? Nu jo, sugedus. Daug purvo, sudėtingas sportukam, ar ten enduro, tai labai sudėtinga. Kiek dar liko gazuot? Du ratai. Kaip nors? Labai alaus noriu. Atsikaivim. Na, kaip jum važiuojasi? Nu, kaip, patrumpino laiką, šiandieninį palyginus su vakar. Jo, buvo diskutuota per briefingą. Jo, nu tai antra pusė, tai ta prasme visą laiką buvo. 5. bėgis dugnas, atvažiavau 10 minučių anksčiau, bet be jokių pauzių. O į pirmą pavėlavom, nes mėšlynai. Tas pirmos dienos trasos pažinimas tikriausiai dadeda greičio ir pasitikėjimo savim šiandieną. Jo, aš iš vis vakar važiavau po visą sezoną, visą vasarą nieko nevažiavęs. Tai galim sakyti, nuo pečiaus nulipęs? Jo, visiškai, tai šiandien toks biški kaladė. Vakar nepavyko finišuot, kojos biški trauma ir motociklo buvo trauma, bet spėjau susitvarkyti ir šiandien tęsiu. Tai kas kojai nieko rimta, kad šiandien startuoji? Ten prie tepaliukų, šudukų visokį kažkaip. Tam kartą, žinai. Tai šiandien sakau, šiandien man reikia tik tais finišuot, rezultatą nesiekiu tai. Kaip tas miškas baisus? Vakar sėdau, bet ne taip kiaurai, žinai, nežiūrėjęs lėkiau. Šiandien nulipom, apsižiūrėjom. Su Žilvinu padiskutavom, ateis tas laikas, kai pradės nulipti ir apsižiūrėti. Jau geriau 2 minutės. Nu, ten ta prasme, ten dešiniai vanduo pelkė, kairiai vanduo pelkė, ten kur eina tas takas, viskas išmalta. Tai ten ta prasme atvažiuoji, žiūri, nu ten gali tai prisiciūti, tai sakau, nulipom, apsižiūrėjom, tai va ten tos 11 minučių ir užgaišom. Jums kaip solo lengviau manevruoti miške, va keturačiam, tai jau sudėtingiau. Jo, tokių vietų aš kartais irgi pagalvoju, kaip jie ten telpa, bet... Telpa. Kaip rasta? Vakar strigau porą minučių, sekundėm, šiandien kažkaip lengviau. Buvom dabar nuvykę su federacijos prezidentė pasižiūrėti. Pakankamai lengvai ten dabar važiuojasi. Ten taip atsirado dabar per dešinę, per šaknis toksai ne mėšlynas, nes aš vakar tai mėšlyną įlindau priekinį ratą ir tada ten biškį pasimagaloti. Tas armatūras nupjaustė, ten irgi buvo atsikišę paskui, kad ir keturačių ir padangas buvo padžiovę. Tai kaip pats motociklas, viskas tvarkoja? Nu, šiandien gerai. Vakar buvo biškį, dėl ko sakau, nefinišavau, pakaprizavo, bet spėjo atsigauti jisai. Spėjau atiduoti gardą. Tai šiandieną ar uždarysi sezoną, dar kažkur žadi išvažiuoti? Galvojam apie ralį, bet mes komandai 3 tokie pakatuškininkai, bet šiandien vienas. Tai žiūrėsiu, ar kitą savaitgalį nepasiduos. Neliūdna vienam, kažką pagaudai trasą? Ai, mes su softų klasėje susibičiuliavę, tai taip jau daugmaž pažįstam, tai vieni kitų ir palaukiam, jeigu kažkokia problema, dar kažką pasižiūrim, žinai, kad nestriktų. Kaip vakarykščiai laikai, ką parodė? Pirmą testą pirmas, o paskui prisibatoninau tai ir koją, ir su galva, ir ten su visko. Jau lėtėjau? Jau lėtėjau ir nefinišavau. Gerai. Aš berods turiu tavo nuotrauką tokią gražią, toks gerai įsigazavęs, tenai kažkur pagavęs. Jeigu dar fotoalbumą nematei, tai Facebook'e. Nemačiau, aš visiškai atitrūkęs. Kupiškio automoto sporte rasi. Gerai, ačiū labai. Jo, nes čia toks atkreipiu dėmesį senukas. Taip. Polsis. Na, kaip važiuojasi? Puikiai, viskas super. Šiandien purvo gal mažiau biškį? Ne, radom apvažiavimą lengvesnį, kol kas. Bet kai pravažiuosi visą masę, manau, vėl bus tas pats. Kai visi suras tą pravažiavimą. Taip, reikės vėl naujo ieškoti. Nu, tokia dalia mūsų paskutinių keturatininkų. Vakar neteko paklimti? Teko, gerai, kad sugerbė, tai teko gerbiuotis. Tai tokį 4x4 turėjai? Nu, lengva, jo. Gerai, kiek dar važiuosi? Dar 2 ratai. Sėkmės. Ačiū.
Kaip jums važiuojasi šiandien? Labai puikiai važiuojasi, labai gera trasa. Kaip po pirmos dienos savijautos? Geras, pirmą dieną buvo įvykių, buvo pelkiaus, buvom truputį strigę, bet nieko. Tai čia gal tas visiems garsusis miškas? Miškelis tas tokia. Tai dabar jau randat apvažiavimus gal? Toj pačioj pelkiai randam apvažiavimus, bet yra labai daug pristrigusių ten. Dar dabar jau šiandien mūsų komandos yra vienas sustrigęs jau taip iki galo turbūt varžybų jisai liks. Ten ir galimybė ištraukti, ten tik išnešt. Išnešt. Šansų nėra. Jo, kitokių šansų nėra. Tai tarkim, jau motociklas neria, tai ir driveris ten jau gerai duoda iki kokioje asmens. Jo, motociklas iki linijos. Iki sėdynės beveik užmerktas. Matai, jum kaip solo, jum daug lengviau manevruoti miške tarp medžių. Keturačiam, kur yra vėža, ten tu ir važiuosi. Jo, keturačių vakar irgi buvo strigę, taip jau tvirtai įstrigus. Man atrodo, net po 6 valandos vyko evakuoti kažkurio vieno ar dviejų keturačių. Taip, nes aš šalia jo ten buvau strigęs truputį, bet aš išsinešiau moto, tai viskas gerai, bet jam keturatį sunkiau. Šiandieną gal lengviau važiuoti, kai ta trasa žinoma jau? Per tą pelkę lengviau, taip, bet jau kitur įsidaužė, išsimalė yra vietų, tai jau tokia trasa. Kiek dar jums liko važiavimų? Viskas, paskutinis ratas. Nu ir gerai tada, be kliurkų, sėkmė. Pristosiu su kamera. Na, kaip jum? Puikiai. Paskutinis ratas ir jum? Paskutinis ratas, paskutinis etapas. Paskutinės varžybos? Jo, šiais metais jo. Užteks? Užteks, biškelį pailsėsim, o paskui bandėsim ruoštis kitam sezonui. Kaip šiandieną gazuojasi? Gal netgi šiek tiek geriau negu vakar. Kaulai, aišku, biškelis skauda. Apkrova jaučiasi po vakar, bet važiuoti sekas neblogai. Oras irgi pasitaisė, tai šiek tiek geriau nei vakar. Motociklą dar išlaiko? Emocijas jo, laiko viskas kaip ir gerai, normaliai. Nesiskundžiu iš tikrųjų nieko šiandien. Kaip jūsų klubo nariams sekasi, draugam? Kiek mačiau neblogai, vienas virto biškelį, bet šiaip viskas normaliai. Tik mačiau keturatį užstrigusi miškę, nežinau kaip jie ten situacija kokia, bet mačiau, kad purvy neturėjo reikalų. Na dabar teko kalbėti su kolega iš solo klasės, jo ten sakė, dabar jau yra aukų tenai, lauks matomai evakuatorius, net tik galimybė išnešti, iš ten sakė nėra šansų. Šiuo metu labai drėgna, išsimalė viskas. Dabar ir persimaišė po vakar dienos dar šiandien rytoj. Jau prie tą ratą važiavau, buvo pakankamai sudėtinga važiuoti, tai paskutinį ratą reikia susikaupt kažkaip pravažiuoti. Gerai, raskite suskaupimą. Na, kur saka? Nieko nebepeikia, jau nieks jau ir miškai tenka, viskas tenka visiems. Ja, vargsta. Dabar, čia juos turim nuvarginti, va, biški. Sėk tą su purva. Sakė, dabar yra ten paklimpusių jau. Tai paskui pavyks važiavimai, Larijus važiuos ir ištampės. Nereiks Belarusą. Ne, Belarusą važiuosi žvirkelių lygin.
Pizda. Jop, tvailiu. Vytautas Lalas. Suka. Erikai. Nieko, viskas gerai. Jeigu ne ta pelkė. Miškas? Jo. Tai ten sakė, yra klimpusių. Vienas pelkė su užkalė motoras. Solo motociklai? Aha. Kitas parsystama, bičiukas jaunas irgi iš miško. Paprakaitos? Aha. Tai kaip ta trasa Uoginių Saulius užsukti tau? Man kaip naujokui. Kelią Saulius ir labiau pasistengti. Kaip rasta, buvom nuvažiavę su prezidentė, kad sako, tai nėra ką veikti. Ne, nėra, toj pelkis, blemba. Tiek ir su komandom vara, žinai. Tai dabar, kai įsitrauk šitą karvę vienam, nežinau, turėtų būti biški ir mūsų pykinį jauna karščio. Tai va. Smagu, patiko, blemba, ne? gavau velnių biški čia. Sako, ko tu nesitrauki važiuot? Sakau, taigi lenk, žinai, pasitraukiau šoną. Sakau, aš luotą. Bet palikai miške sugėdusius. Ką? Miške palikai sugėdusius. Galvau, pats pasiliksiu. Tai kaip padangos čia Žilvinas iššokė, kad žvyrinė sako sėsi. Jo, nežinau, žinau. Gerai, nežinau, aš kai porą mėnesių su to motociklu. Galima gyventi. Na, sveiki. Sveiki, sveiki. Kaip jums savijauta? Saulė reikalų nepagadina šiandien? Saulė? Aha. Ne, saulė reikalų tikrai negadina, nebent gerina jos. Bet, nuoširdžiai sakant, trasa labai sunki. Dar važiuosit? Manau, kad teks. Tai jau 2 ratai pravažiuoti iš 3. Kaip jums su šita tenerė? Tai va būtent. Sulaukiam čia komentarų šalies, kaip su tokia karvė ten tam pelkinė miške. Tai va būtent, jeigu būtų hardas, aš čia tiek nesiskuščiau, bet su šituo svoriu. Ten tikrai yra ką veikti. Klubo narys su KTM LC4 bero 600 išvažiavo, 1 ratą padarė, tokį kaip priekabą išsiuntė galų 4-ačių. Tai sakė, vidury trasos jau ir pykint, ir neviltis, ir verkti jau noris, ką aš čia iš vis veikia. Kiekvieno rato metu neviltis ima, bet bandom kažkaip susiimti. Kaip pats motociklas jisai tau? Laiko, viskas tvarkoja? Numeris dingo, bet čia jau vakar atlūžo. Nes čia partempė tokių su varikliais užkalusių jau. Latvių, man atrodo, ekipažų va ten. Vienas sakė nuskendęs užkalės, vienas stumėsi. Tai prisirinko reikalų, prisidarė. Ne, šito motociklo variklis tai kantrus kaip traktorius. Pačiam, kad tik užtektų kantrybės. Pačiam, kad tik užtektų. Pagavom pradžioje ir pagavom pabaigoje, ar dar ne pabaiga? Finišas. Finišas. Laukiai finišo. Ne tai kaip laukiu, bet džiugu finišuoti be kažkokių tai kritimų labai didelių ir su gera nuotaika. O nedidelių turėjai kritimų? Pirmą dieną turėjau tokių ir pasiklydau porą kartų ir nukritau porą kartų, o šiandien švariai suspėjau. Biški stabiliau, biški saugiau gal. Super. Kaip su tom trasom dabar jau? Pagedo smarkiai? Enduro tai labai reikia, techniškas aš pavadinčiau jį. O krosas kaip ir buvo, viskas gerai, kaip ir vakar. Tai ką, šiandien ant pakilos, ant podimo? Ne, šiandien dėja baltyminis, Hebra daug pasportavo, ne taip kaip aš, tai šiais metais
Tai aš, man atrodo, jo, tarp lietuvių turbūt 3, o baltyminiai turbūt 5 ir 6 turbūt. O kaip tas visas sezonas, jeigu trumpai keliais žodžiais apžvelgus dabar? Super, enduro šis reikia važiuoti, aš galiu pasakyti, labai daug ką pastarsiu, važiuoti, gera disciplina. Tai realiai gaunasi taip, kad jeigu tu pradedi važiuoti, tai realiai gaunasi taip, kad gera treniruotė tau. Pabūti, toksai ir trasoj pavažiuoti, ir tą laiką pamatuoti, ta prasme, kaip tu važiuoji, pažiūrėti. Super, iš tikrųjų. Kuo daugiau enduro, aš galiu pasakyti. Visi enduro. Tai ar labai, tarkim, va šita varžyba, ką šiandien vakar matėm, brangi nuo, vadinkim, pakatuškės? Ar labai jinai būt brangi? Ne. Reikia turėti FIM padangas, nes realiai, daleiskim, kaip naują emociją perkyti, ant FIM yra jau padangų. Tai FIM padangos reikia pasiruošti tam, kas dar turi būti registruojamas mocas, draudimai, technikinės, valstybinis numeris ir gali drąsiai važiuoti enduro. Tai ką laužyt kažkur ten miškuose, pakatuškėse, kai gali tikrai matuotis? Aš galiu pasakyti 100%, ne, matai, visą laiką yra tas išaugi, žinai, iš to, prasideda nuo pakatuškių, o to galvoju, blema, per mažai, reikia kažko daugiau, taip pat ir aš pradėjau. Ir pradėjau dalyvauti ir dalyvauju. Kiek pats metų? Šito jau sriuboju. 15. Gerai tada, ką dabar išsilsėt? Gerai, ačiū. Galima. Turėjom vakar pradžią, šiandien turim pabaigą. Jo. Ir kaip tau ta visa lenktynė? Pradžia buvo sunki, pabaiga buvo gera. Rilsą žiūrėjom Motociklų sporto federacijos, tai sakai, čia surinkai visą sezoną virtimus, tai kas nutiko? Iš tikrųjų, tai pasiskolinau tėvą mocą šitom varžybom, amortikai buvo padaryti ant 102 kg, sveriu per pus mažiau. Tai turėjai kietą motociklą? Jo, tai ir pirmus 3 ratus pats prasileidau, klaidą padariau, kad nesusireguliau. Po poros ratų vakar susireguliavau ir viskas nuo to ėjęs vis geriau. Šiandien atsikėliau su gera nuotaika, nusiteikęs varžytis ir tikrai neblogai suvažiavau, manau. Nerimantas ir Karlis buvo greitesni, bet bendrai, manau, likau 3 ir su nedideliais atstumais. Tai džiaugiuosi. Šiandieną greičio dadėjo gal tas trasos pažinimas vakarykštis? Jo, dadėjo ir pažinimas, bet ir šiaip, kai pradedi dieną šudinai, tai sunku tada ir grįžti atgal. Perlipti. Jo, sunku tada limitus spausti ir važiuoti greitai. Tai šiandien kitą koją išlipau iš lovos ir viskas buvo gerai. Kaip tau tas miškas? Čia daug diskusijų kėlė vakare, kai grįžo, kad gal reikėtų jis nuimti, paliko jį. Mišką tenai pelkė? Jo, ten tą pelkę. Aš nežinau, aš dar gan žalias enduro. Aš važiuoju tą, ką man duoda ir stengiuosi nesiskųsti dėl to. Klimpau pats 2 kartus, šiandien irgi klimpau, traukiu mocą iš tos pelkės. Aišku, jeigu jos nebūtų būti lengviau. Bet čia enduro ir aš manau viskas čia okei yra. Tie tokie sunkus etapai, jie prideda to tokio enduro tikro. Jo, aišku, dabar net ir pravažiavimas nebuvo toks sunkus, tik tą vieną vietą pelkė. Jeigu viskas okei, ten ir lieka laiko pailsėti, tai aš manau viskas čia. Organizatoriui sunkus, ta drėgmė buvo kažką išgalvot gauti, ką gavom, tą turim. Tai va. Jo, tai ir antras testas trumpesnis buvo, ganėtai šiaip trumpas, norėjęs ilgesnį, bet nieko nepadarysi, gamta turi kitų planų. Ką šiandien podiumas? Podiumas. Gerai, tai susitiksim ten tada. Ačiū, iki. Matai, kokią funkciją atlieki? Varo. Kokią funkciją? Tam, kad susigrąžintume visus transponderius, pats pasiemu. Tai jau čia šitas reiškia varžybų pabaigą. Taip. Jau visi atidavinėja savo motociklus ir grįžta į dalyvių parką. Kokios taisyklės dalyvių parke? Čia niekas negali. Paliekia motociklą ir užsidaro parkas, taip? Taip. O kodėl juos reikia palikti uždaram parke? Tam, kad jeigu, tarkim, būtų pakeista detalės kažkokios, tarkim, negalima pakeisti stebulių, variklio, duslintuvo, rėmų. Jeigu, tarkim, nėra pažymėta, gali būti, kad keista dalis, už tokį pažeidimą gali būti nuobaudos. Tavo šitam darbe, kiek jau dirbi, buvo kažkas panašaus įvykę, kad... Ne, neteko. Kiek pasižiūriu, visi tvarkingai. Pagrindiniai tokie dalykai būna dalyvių parke su kilimais, tarkim, pilimų kūro. Tam, kad būtų kilimas, reikia kūrą pilti.
teko išdiskutuoti su prezidente, kad kai kas netgi ir baudų gavo ir prizinės vietas prarado šiandieną. Taip, buvo diskvalifikacijų už tas nuobaudas. Griežtai jūs čia žiūrit federaciją tokios? Taip, vis tiek Baltijos čempionatas, visos 3 šalis dalyvauja, tai turi būti tvarka. Kaip čia jie labai purvini? Šitie ne, bet po to tikrai purvini. Na, finalai, viskas pabaigos. Baigiam. Su kuo patys važiavot? Solas, keturračiu? Su keturračiu ATV. Ir kaip sekėsi? Vakar paskandinu. Šiandien važiavau, šiandien geriau sekė. Tai kokie vakar reikalais keturračiu? Tepalus pakeitėt ir viskas, ar daugiau buvo? Pasikeitėm tepalus, dar draugai padėjo ir gazavom toliau. Tai čia prastai nusivertei? Jo, pirmam ratį. Tai čia apie tą vis ir kalbam. Jo. Tai kaip ten įvyko? Kas per greitai, paslydai? Paslydo, galinis ratas, buvo armatūra ten tokia išlindus. Ir gal įsivaidau, jos nežinau, kad nepradės padangos, kažkaip užsimetė galas, pradėjo čiuošti, biški gazo daugiau buvo ir viskas ir virto. Bet jis atvažiavo su liuks ištraukė, kažkaip dar kai buvo rankas jau nuleidęs, bet dar draugai padėjo, tai pasikeitėm viską ir ką, ir gazavom, šiandien gerai sugazavom. O kaip sezonas tau aplamai? Tai po metų grįžau, lygiai po metų buvau su trauma. Po metų grįžau ir, ką žinau, visai gerai. Latvijoje dabar buvom, dabar 6 savaitės, kiekvieną savaitgalį važiuoju. Kaip fizinė būklė po tokio krūvio? Gerai, laiko, pilates einu. Tai ir pats užsiemi. Nes čia kai kurie tenka suprasti ir nuo pečiaus nulipę, kaip sakyt, atvažiuoja. Jeigu nuo pečiaus nulipę, tai prieš 2 metus važiavau, tai ne kažką. Aha. Tai jau šiemet jau gazuojam gerai, jau tikiuosi viską, kitą sezoną jau pilną varysiu. Tai šiandieną dėl pirmos dienos įvykių tikriausiai podiumo, ne? Šiaip, manau, 3 vieta turėtų būti pagal mano paskaičiavimą. Ai, sakai, susidės Excelis? Turėtų. Gerai, kad ir DNF'as buvo, bet šiaip pagal viską šiaip turėtų. Nes mano visi konkurentai tai susirinko, biški ir baudų jie ten susirinko, aš gerų tempų, pravariau be jokių klaidų. Atsakingai pravažiavai. Nežinau kaip greituminiai, bet... Gerai tada, ant podiumo gal? Bandysim.